mes visi turime, taip sako kiti, kad programą, kiti sako matricą, nes jie išjaučia tokias gairias, kad nu, kažkaip taip kažkur va, dužausi su galva į sieną ir nieko neišeina. Kitur tik šiek tiek pridedu, kažkai eina, toks kaip mano tėtis ten, fatalistas jisai, nu, kas bus, tas bus, žinai, va, tokie dalykai. Bet čia va, yra toks dalykas, nu, aišku, daug kam nepatinka, tai ką, dabar viskas nulemta, aš neturiu pasirinkimo, tai jeigu aš dabar gimiau ten neturtingų šeimoj, mažoj šaly, ten kaime, tai aš negaliu ten skridyti su lėktuvu nuo savo. Ir dabar čia klausimas, ar taip yra? Ne. Taip nėra. Mes visi čia atėjome ir privalome ir turime ir mūsų vienintelis kelias ir tikslas būti sveikais, laimingais, turtingais, ten žymiais, kas tik norite. Tokiais, vat, ingais. Kiekvieno. Bet dabar klausimas, o kaip tai padaryti? Va čia reikalinga ta programa, kaip pasakėjimą. Aš vadinu dieviškas planas. Gyvenimo planas, kelias. Atitikti jį, nes mano tyrinėjimai dešimtmečių mano gyvenimo ir surado, kad yra tokia kaip programa, bet programa čia netinka, nes programa tave įtakoja. Tu neturi laisvės, tu negali nieko padaryti. O čia gali, padariau blogai, nukentėjau, bet aš turiu laisvą valią. Programa to neleis nieko daryti. Nes iš čia nukentėsiu, čia bus gerai. Kaip nori, bet bus gerai. Mes galim gėriui pasipriešinti. Jokių problemų. Jokių problemų galim, nes yra laisva valia. Bet yra ta programa, taip sakykime, taip jo, yra tas kelias, kuo mums pasižymė, kad tu turi ją įgyvendinti. Ir čia mes pataikome pinklės. Mane sako, pasakyk, mano kelias, 3 bankrotai. Kaip? Sako, tai va, tai yra reismė, kad tik po 3 bankrotų tu kažką išmoksi, suprasi. Ir ketvirtas, įmonė, verslas, santykiai, miestas, šalys, dar kažkas, migracija. Padarys tave tokį laimingą, koks turite jį čia būti. Bet mes nenorim praeito kelio. Mes gudraujam, manipuliuojam, išduodam savęs, bet kokia dobė ar nesėkmė, mes jau pasiduodam, čia ne man. A mums reikia nueiti kelią, nepasiduoti. Ir jeigu jūs paskaitysite biografijas žmonių didėjų, tai iš esmės jie ten 8% kovojo su problemom, tik sprendėjas, bet dėka to jie ir nuėjo. Ir dabar pavyzdys labai geras. Tarkim, jūs ateinate į mokyklą, pirmą klasę. Yra mokyklų programa. Yra. Yra programa, ten tarkim 12 klasių ar 10 klasių, ne, nu, kaip kokia šaly. Ir jūs, jeigu tą programą vykdot, jūs pranate mokyklą, gaunat diplomą, gaunat žinių ir taip toliau. Nekalbėsiu apie ten blogai gerai šiais laikais, bet principas toksai. Vairuotojo pažymėjimą gauti jums. Yra programa mokymų? Yra. Dabar, jeigu jūs laikotės, tai yra darot pagal programą, ar jums sunku ar bloga? Ne. Taip, reikia prakaituoti. Neužtenka į mokyklą atsisėsti ir gulėti, arba ten atsigulti ir gulėti. Jūs išmes. Pastatys dvejetą, paliks antriems metams. Bet ar programoje yra parašyta, kad jūs paliks, išmes ar atleis? Ne, programoje parašyta, kad jūs turit praeiti ir... Tai va čia ir gyvenimas, reikia praeiti. O žmogiškam ego, tai didžiulė problema. Tai ką aš laimingas būsiu tik tai po 2 skyrybų? Tai ką aš laimingas būsiu tik tai kaip ten 3 kartus bankrutuosiu? Oho, nieko savo. Ir jūs, tas, kas taip mano, tas, kas gudrauja, manipuliuoja, medituoja, siunčia ten valo karmą, jis gudrauja prieš patį savę. Jis nori apgauti savę, ne kažką. Ir nenueina niekur. Nu, niekur nenueina. Ir vat štai vat atsakymas daugeliui, manau, pravers, kad vat taip yra. Ir jūs galite pravesti gairės, prisiminti savo praeitį ir jūs matot, kad daugelis dalykų, iš tikrųjų, jūs tik tai šiek tiek duodavot energiją, šiek tiek darydavot ir jie ėjo kaip iš pypkės. O kai ką jūs daro, irgi net padarot galų gale ir prarandat greit. Todėl, nu ką, patirtis kol kas mokina. Arba žmonės, kurie tai žino, arba metodika, arba guru, arba knygos. Nu čia, jeigu jūs norit mokintis, to tai jūs mokinatės. Išvengia daug klaidų. Bet visų ne. Tai va, tokia įžvalga man patiko. Man patiko ir aš taip iš 8% pritariu tokiai koncepcijai. Gerai, važiuojam toliau.